Paulius Staniūnas, profesionalus fotografas ir socialinių projektų sumanytojas. Kuo ilgiau aš negyvenu Lietuvoje, tuo aš labiau suprantu vertę tiek mūsų tradicijų, tiek mūsų kalbos, tiek mūsų kultūrinio paveldo. Ir nesvarbu, kur gyvenime aš gyvenčiau ateityje, Lietuva visą laiką liks mano gimtinė. Iš 8 metų praleistų Azijoje, 4 Paulius gyvena ir aktyviai dirba Malaizijoje. Diana yra kūrybos direktorius vietinėje kompanijoje. Antras darbas yra mano naktinės fotografijos projektas All is Amazing. Ir trečias darbas yra socialinės fotografijos projektas pavadinimu Same Same. All is Amazing. Didelio populiarumo ir žiniasklaidos dėmesio bei apdovanojimų sulaukęs naktinės fotografijos vakarėlių ir muzikos projektas. Jam Paulius fotografuoja miestų, kuriuose tuo metu gyvena, naktinį gyvenimą. Pagrindinė priežastis, kodėl All is Amazing tapo populiariu Azijoje, nes prieš tai niekas nefotografuodavo vakarėlių tokiu stiliumi. Fotografijos išsiskirdavo savo dinamiką, spalvomis ir žmonių emocijomis, dėl to, kad žmonės niekad nepozuodavo. Same Same – etninės ir kultūrinės tolerancijos projektas. Socialinis fotografijos projektas, kuris bando ištrinti ribas tarp rasės, religijos ir kitokių socialinių skirtumų. Jo pagrindas Pauliaus fotografijomis pasakojamos skirtingų šeimų istorijos, platinamos socialinėse erdvėse ir sulaukiančios milžiniško dėmesio. Su šiuo projektu aš tiesiog noriu šviesti žmonės ir jiem rodyti, kad vat, pažiūrėkite, yra žmonės, kurie ateina iš dviejų skirtingų kultūrinių sluoksnių ir jie pamilsta vienas kitą ir sukuria šeimą ir tai yra gerai ir nieko blogo nenutinka. Tai nereikia bijoti tų, kurie yra kitokie, nes galbūt kažkada jie bus tavo šeimos dalimi. Tapęs pasaulio piliečiu, tolerancijos šaukliu, Paulius turi planų keliems metams į priekį. Jo kelionė savo darbais garsinant Lietuvą tik prasideda. Aš taip pat ketinu padaryti Same Same projektą Lietuvai, parodyti, kad mes esame irgi multikultūrinė šalis. Laureatas už Lietuvos garsinimą pasaulyje, Paulius Staniūnas.